Labai diena, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – kultūra ir civilizacija. Išsiaiškinsime, kaip susijusios kultūra ir civilizacija. Kaip visuomenė kuria kultūrą ir civilizaciją. Senovės išminčiai byloja. Visas žmogaus išmanimas yra ne kas kita kaip kantrybės ir laiko junginys. Paklausykime tekstų. Visos ankstesnės epochos, pačios to nesuvokdamos ir to nenorėdamos, davė viską, kad rastųsi mūsų žmogiškasis šimtmetis. Mūsų yra visi tie lobiai, kuriuos per ilgus amžius sukaupė žmonių darbštumas ir genialumas, jų protas ir patyrimas. Iš istorijos jūs mokysitės vertinti tas gėrybes, kurios šiandien mums yra tapusios tokios įprastos ir taip neginčiamai mūsų turimos, kad dažnai pamirštame būti kam nors už jas dėkingi. Tai nepaprastai taurios ir brangios gėrybės, tebe turinčios geriausių ir kilniausių žmonių kraujo žymę. Jos buvo iškovotos daugelio kartų sunkių darbų. Kuris iš jūsų, išsaugojęs šviesų protą ir jautrę širdį, galėtų neprisiminti šios kilnios pareigos? Ar gali, mąstant apie tai, nepabūsti tylus noras perkelti skolą būsimosioms kartoms, kurios nebegali užmokėti praėjusioms? Mumyse turi slėpsnoti kilnus troškimas, gausų tiesos, doros ir laisvės paveldą, gautą iš buvusio pasaulio, perduoti būsimajam mūsų pačių praturtintą idėjus ir savo dalį iš savo turimų resursų, kad įėję į šią amžiną grandinę nupintą visų kartų įtvirtintume savo buvimą. Nors ir koks skirtingas būtų pašaukimas, laukiantis jūsų civilinėje visuomenėje, prisiirti šiek tiek arčiau galite visi. Pamąstykime, kokios gėrybės mums jau yra įprastos ir kam turėtume būti už jas dėkingi. Kaip manote, ką ankstesnės kartos iškovojo sunkių darbų? Kaip autoriaus teigimu, galime įtvirtinti savo buvimą? Kokios asmeninės žmogaus savybės reikalingos kultūrai tobulinti? Paklausykime antro teksto. Civilizacija. Tai yra tam tikras visuomenės materialių ir socialinių sąlygų lygis, pasiektas panaudojant mokslo ir technikos laimėjimus. Šiuolaikinė išsivysčiusių šalių kultūra, išsilavinimas, išsimokslinimas, materialinių ir dvasinių vertybių turėjimas. Britų istorikas ir filosofas Toynbee žmonijos istorijoje išskiria 21 civilizaciją. Civilizacijos atsiradimui paaiškinti Toynbee vartoja iššūkio atsako kategorijas. Aplinka nepaliaujamai meta visuomeniai iššūkį ir tuo skatina jos kūrybinę mažumą atsakyti į jį. Kai į šį iššūkį bendruomenė atsako, kyla naujas iššūkis ir naujas atsakas. Šitaip nepaliaujamų iššūkių atsakų kaita skatina bendruomenę tapti civilizacija ir augti. Toynbee išskyrė du svarbiausius veiksnius civilizacijoms atsirasti – kūrybinių mažumų
aktyvumą pačios civilizacijos viduje ir iššūkį joms metančias palankias išorinės sąlygas. Išorinės sąlygos, geografinė aplinka, socialiniai veiksniai yra palankios tada, kai jos meta didžiausią iššūkį, į kurį bendruomenė pajėgi atsakyti. Jei jų spaudimas viršia bendruomenės atsako galės, jos stabdo, o neskatina civilizacijos tapsmą. Nepavyko gimti vikingų civilizacijai. Ji sužlugo net laikius atšiaurios Islandijos ir Grenlandijos gamtos iššūkio. Egipto civilizacija atsirado todėl, kad sugebėjo atsakyti geografinės aplinkos mestą iššūkį. Panašiai atsiradusi šumerų civilizacija Tigro ir Eufrato slėnyje ir taip toliau. Antrosios trečiosios kartos civilizacijoms atsirasti svarbesni tampa ne gamtos, o socialinės aplinkos iššūkiai. Tarpų valdžio socialinis chaosas, kilęs dėl ankstesnės situacijos lūžio. Daugelio mirusių civilizacijų elementų iki šiol tebegyvuoja. Kai kurie Egipto, Babilono, ypač helenistinės civilizacijos reliktai, filosofija, etika, architektūra, skulptūra, literatūra ir taip toliau yra gyvi šiuolaikinėje vakarų kultūroje egzistuojantis faktai. Pamąstykime. Ką jau žinote apie autoriaus paminėtas civilizacijas? Kaip atsirado civilizacija? Kodėl ne visos žmonių visuomenės virsta civilizacijomis? Ką esame gavę iš senovės civilizacijų? Kaip manote, ką mūsų civilizacija perduos ateities kartoms? Mokiniai, ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.